Gegužės 12 dieną minint tarptautinę šeimos dieną susumuoti konkurso sveika šeima rezultatai ir apdovanoti jo laimėtojai. Panevėžio teritorinė ligonių kasa paskelbė ir apdovanojo konkurso laimėtojus iš Panevėžio ir Utenos apskričių savivaldybių įamžinusios savo šeimos laisvalaikį ir užsiėmimus, rodančius, kaip šeimoje rūpinamasi jos narių sveikata. Konkurso komisijos pirmininkas Panevėžio teritorinės ligonių kasos direktorius Jonas Narbutas pasveikino laimėtojus ir jų šeimos narius, pasidžiaugė, kad sulaukta beveik pusšimčio konkurso dalyvių iš 24 mokyklų. Nors fotografuoti šeimos gydytojų daugumą neišdryso, nuotraukose atsispindėjo tai, kas padeda šeimai būti sveika. Valstybinė ligonių kasa prie sveikatos apsaugos ministerijos ir visos teritorinės ligonių kasos vasario-kovo mėnesį organizavo moksleiviams nuotraukų konkursą Sveika šeima ir jame kvietė dalyvauti visus 5-12 klasių mokinius. Fotografuoti visą, kas padeda šeimai būti sveikai arba pasveikti susirgus. Praeitais metais darėm piešinių konkursą, na ir savo šiemet iškeliam šiek tiek sudėtingesnį uždavinį, pabandyti fotografijos konkursą. Na, pavyko, nepavyko, manau, kad kažkiek tai pavyko. Pafotografavo vaikai savo šeimą, laisvalaikiu, sportuojant, šiaip gerai leidžiant laiką. Na ir tuo pačiu mes labai norėjom užaktualizuoti šeimos gydytojo instituciją. Kad pas mus dar vis tiek yra toksai pratimas, kad žmonės, jeigu tik kas suskauda, tai to jau bėga pas specialistą. Iš tikrųjų, nereikėtų bėgti pas specialistą. Pirmiausia, reikėtų spręsti prie šeimos gydytoją. Tai va, čia tokia aktualizacija. Vaikai padalyvavo tokioj šventėj. Kartu su tėvais, manau, kad tą tikrai ilgai atsimins. Mokslyvių darbus vertino Lietuvos spaudos fotografų klubo atstovai. Mums patiems nuotraukų atrankos komisijų nariams buvo smalsu pamatyti, kaip konkurso temą atskleidė jaunimas, teigia konkurso vertinimo komisijos pirmininko pavaduotojas spaudos fotografas Andrius Repšys. Iš tikrųjų, tai ganėtinai sudėtinga tema yra, nes fotografuoti gydytojus yra tikrai sudėtinga ne tik vaikams, bet ir visiems kitiems, nes gydytojai dirba, jie dažniausiai neturi laiko ir jie šiaip nelabai fotografuojasi. O sveika šeima tai yra gera tema, jinai yra įdomi ir iš tikrųjų buvo nuotraukose ganėtinai įdomių dalykų. Pats atranka. Mums kaip fotografam vis tiek visada yra įdomu, ką veikia jaunimas, kaip jisai gyvena, kokie šiuo laiku yra, kaip sakant, jų koks yra požiūris, kaip jie mato pasaulį ir kaip jie užfiksuoja. Ir nugalėtojo nuotrauka, jinai yra, sakykime, labai šiuolaikiška, nes viskas šiais laikais turi būti čia, dabar, greitai, mes pasiemam telefoną, mes nusifotografuojam ir mes turim. Ir tai yra tikros emocijos, nes niekas nieko nerikiuoja, niekas nieko nestato. Tai yra nesvarbu, kad jis pats save fotografuoja, nors kaip spaudos fotografas jis turėtų, sakykime, pagal visus kriterijus išlikti neįtakoti kadro. Bet čia žmonės yra, jaunimas yra visai kitaip, jie fotografuojasi, tai tikra emocija, tai iš tikrųjų ir ta nuotrauka, jinai mus sakykim, ir mums labiausiai ir patiko dėl tų gerų emocijų. Pagrindinis prizas įteiktas Gabrielei Žilinskaitei, Kupiškio Lauryno Stuokos Gucevičiaus gimnazijos pirmosios klasės mokiniai už šeimos nuotrauką Aktyvus ir sveiki. Nuvažiavom į baseiną, pagalvojau, kad reikia nusifotkinti, nes mums patinka būti baseine ir tiesiog, kad atsiminimas būtų. Ir po to sužinojom apie šitą konkursą, kurį išsiuntėm nuotrauką. Iš viso Panevėžio teritorinė ligonių kasa apdovanojo 30 konkurso dalyvių. Pagrindinės prizininkės ir kitų nugalėtojų darbų paroda gegužės mėnesį veiks Panevėžio miesto savivaldybės visuomenės sveikatos biure. Vėliau jie keliaus po gydymo įstaigas savivaldybės. Visų laimėtojų nuotraukas galima bus pamatyti interneto svetainėje panevėžio.lk.lt. Panevėžio teritorinė ligonių kasa dėkoja visiems konkurso partneriams įsteigusiems prizus. Lietuvos spaudos fotografų klubui, Pieno žvaigždėms, Panevėžio miesto savivaldybės, Panevėžio Ignalinos ir Rokiškio rajono savivaldybių visuomenės sveikatų biurams, viešai įstaigai sveikatos oazė, Panevėžio kino centrui Garsas, taip pat visoms savo veiklos zonos savivaldybėms ir jų visuomenės sveikatos biurams, švietimo ir sveikatos skyriams, mokyklų pedagogams ir visuomenės sveikatos priežiūros specialistams, padėjusiems platinti informaciją apie konkursą ir skatinusiems jame dalyvauti.
Apdovanojimų renginio dalyvis ledais antrus metus išėlės vaišino saldžiausias konkurso partneris akcinė bendrovė Panevėžio žvaigždės gamybos padalinys filialas Panevėžio pienas. Po iškilmingo konkurso nugalėtojų apdovanojimo dalyviai neskubėjo į namus. Moksleiviams Lietuvos spaudos fotografų klubo narys Repšys ir fotomenininkas Saladūnas surengė kūrybinės fotografijos dirbtuvės. Iš viso ligonių kasų organizuotame konkurse Sveika šeima dalyvavo apie 200 šalies moksleivių.